want to say hey hey, I heard you say hey hey. Biškį optimizmo hebra, yeah. Šiaip pasimatavau temperatūrą, kaip ir nėra, tik mano balsas ne kažką, reikės pasipraušti gerklę. Dabar atkreipiu dėmesį į užuolaidą, jeigu būtų taip, visai palaikymo forma, sakyčiau, Ukrainos. Naktį šiaip buvo sunku užmigti kažkaip. Palauk. Net pats savęs klausyti negaliu. Kažkoks pragertas dėdas. Naudoju joks nuo gerklės skausmo, labai visiems rekomenduoju, žiauriai geras. Ir aš jau jį naudoju jau treti metai, hebra. Jo. Ta prasme, treti metai šitas buteliukas. Tai reiškia, kad labai mažai sergu, šiaip, labai mažai. Bet va, užpuolė. Bet jau jo šiaip tais kur kas geriau jaučiuosi, ta prasme, aš jau taip vakar taip lengvai iš lovos neatsikeldavau, turėdavau iš tiesų pasiimti už rankų, už kojos ir prisitraukti save, kad atsilenkčiau, nes pats tai niekaip. Dabar jau visai neblogai judu, tai gal iš tiesų nebėra tos temperatūros, bet šiandien dar prasitęsiu 2 naktim, tai šiandien va visą dieną čianais atgulėsiu, rytoj, nu ir poryt žiūrėsiu. Va ko tik neturiu vaistų nuo kosulio, o čia taip dabar vaistinė greitai nesurasiu. Nu yra vaistinė už 5 kilometrų, bet neplanuoju važiuoti su dviračiu. Geriau čia dabar taip susitvarkyti temperatūrą, gerklės skausmą, slogą. Sloga irgi praeina, tai irgi tas gerai. O jau paskui kosulį, eigoje važiuosiu ir privažiuosiu kokį vaistinį ir nusipirksiu vaistų nuo kosulio. Aišku, gal čia kažkas mane smerks, kaip galima neturėti vaistinėlėje vaistų nuo kosulio. Aš tiesiog rėmiausi savo, kiek jau, 7-6 metų patirtim keliavimo ir man niekad nėra to buvę. Kažkaip taip ir nesidedu to. Kas tikrai va būna, tai būna viduriavimai, tai nuo viduriavimo turiu net kelių tipų vaistų. Tikrai nesmekta tai pamirškit, yra daug veiksmingesnių vaistų, nueikit į vaistinį, paprašykit. Smekta atgyvena. Va nuo gerklės skausmo, nuo slogos, peroksidas, jodas. Pincetas svarbiausias dalykas, įsitraukti kažkokius erkes, čia erkių nėra, tai tas ok, bet šiaip pincetas Europoje, tai No. 1, adata, prasidurti kažkokius pūlinius, ypatingai aplink sėdimą ir nusidėjus nuo balnelio, būna susidaro tokie vidiniai pūliniai, kur tu taip niekad nepradursi, tai turi su adata pradurti ir išspausti. Nes kitaip, nu, tiesiog neįmanoma sėdėti ant balnelio. Tai tokie pūliniai susidaro po kokio, mano patirtim, po kokio mėnesio, 1,5 mėnesio važiavimo. Tokie atsiranda. Paskui išsiduri, išsispaudi ir paskui viskas jau ok. Nu jo, visokie pleistriukai, tvarščiai. Bet va, nuo kosulio kažkaip niekad ir neturėjau. Nuo skausmo. Nuo temperatūros kažkaip turėdavau, bet dabar buvau neįsimetęs. Bet va vakar naktį, tiksliau prieš miegą, įkaliau 2 paracetamolį ir užmušė turbūt temperatūrą. Aišku, dar tikėtina, kad kils. Šiandien dieną, tai paskui naktį ir šią naktį. Prieš miegant einant vėl įkalsiu, nežinau, gal vieną, gal dvi. Gavau arbatos, pavalgiau. Visai neblogai. Įsiplausiu galvą, panašesnis į žmogų. Blemba paskaičiau, kas ten Ukrainoje, ta prasme kosmosas šaudo į atominę elektrinę. Debilai jie, prasme, ir šiaip debilai, bet kad ant tiek debilai ir sukelti Černobylį 10x didesnį, nes Černobylį vienas reaktorius ten buvo sprogimas, o ten, kurį dabar apšaudė, tai 6, bet kaip atrodo ir numalšino, ta prasme, nučiuožė. Nes jeigu tas, tai čia net jau nebereikia kalbėti apie karą, čia iš karto jau genocidas, mirtis visai Europai. Nu, neaišku, kur nupūstų vėjas visą radiaciją, bet iš karto, na. Nu jo, visiškas genocidas. Žiauru. Tada jau nebesupranti, kokie tikslai, ar užimti visą Ukrainą, ar išnaikinti visą Europą, ar pusę pasaulio. Bet jie, ta prasme, čia savo neresi kilpą ant kaklo, tokius dalykus apšaudydami. Sakau, debilai. Nesustoju prakaituot, gal ir gerai. Išprakaituosiu viską, greičiau dingsta visai temperatūra. Biškį prasidariau, kad oro įeitų. Vandens dar turiu, tai ok. Reikia kažką linksmesnę pažiūrėti. Kažką, kas kelia gerus prisiminimus. Serijos prie Nordkapo. Nordkapas, galvoju, pažiūrėsiu šitas kelias serijas. Visgi iš Skandinavijos kelionės man tikrai Nordkapas tai toksai prie širdies reikalas, smagios dienos buvo, labai įsimintinos, tai galvoju pasižiūrėsiu dabar keletą serijų, kol turiu galimybę, paskui jau kai šoksiu kelią jau nelabai žiūriu, apskritai aš YouTube'o nelabai žiūriu, man YouTube'as yra visų pirma informacinis dalykas, tai kai man reikia kažkokios informacijos, ar kažką reikia išmokti, tada aš pasinaudoju YouTube'u, bet aš YouTube'o realiai niekad nelabai naudoju kaip entertainmento, kad ten mane pralinksmintų, kažkokiu tokių smagių video aš nelabai žiūriu, nelabai tam ir laiko turiu. Ok. Nu, peržiūrėjau aplink Nordkapo tas kelias serijas. Dabar įsijungiau savo Indoneziją, tai blembačkai man kažkaip atrodo asmeniškai, kad Skandinavija buvo geriau sufilmuota, ta prasme, Canon G7X Mark II filmuoja stabiliau negu šitas fotikas. Ir tas garsas, aišku, kom problema, kad tas fotikas neturėjo išorinio mikrofoną. Biški garsas toksai, nugirdis vėjas ir panašiai, kas iš tiesų man duoda biški natūralumo kelioniai. Bet gal čia yra dėl to taip, kad Skandinavijos kelionę aš filmavau 30 fps, o Indoneziją aš filmuoju 25. Tai va, gal čia nais yra skirtumas, dėl to, nežinau. Šiaip reikėtų gal pabandyti su šitu filmuoti ant 30 fps, nes gal duotų kažkiek stabilumų. Nes žiūriu, kad Skandinavija, blembački, visai gražiai sufilmuota. O dabar žiūriu Indoneziją, nu man yra to šeikinimo nemažai. Norėtųsi jį eliminuoti, kom įmanoma daugiau. Žodžiu, čia tokie mano pastebėjimai per keletą vlogų. Aišku, 25 fps tai yra labiau tas cinematic vaizdas, tas holivudinis vaizdas ir labiau tai, ką mes esame matyti per televizorių, tai gal tas yra akį kažkiek priimtiniau, bet 30 fps, nu, jis biški duoda daugiau freimų per sekundę, tai automatiškai vaizdas biški stabilesnis būna. Tai Šiaip žiūrėsiu, gal ateityje vėl grįšiu prie 30 fps. Nes nu tas holivudinis, ne holivudinis vaizdas, bet nu per YouTube norisi žiūrėti vaizdą nedrebantį. Aš manau tiek man, tiek jums to norisi. Nesakau, kad čia tragedija vaizdas, bet jis gali būti stabilesnis. Kaip Skandinavijos kelionė buvo. Trans 7.1. Šiaip matuoju po 2-3 kartus, nes blemački tai jisai tiksliai parodo, paskui vėl ten nugribauja, kažkoks neaiškus termometras. Bet jaučiasi, kad biški temperatūros yra. Nu, bet Trans 7 tai ne Trans 8. Tai jau progresas gerėjo. Trans 7.1. Ok. Tai dabar tikrai negersiu jokių vaistų, tegul organizmas pats kovoja. O paskui prieš miegą turbūt įkalsiu kokią vieną tabletę. Nes irgi negalima šiais organizmo tom tabletėm paskui pamirš, ką reiškia kovojimas. Padaryta galiausiai. Išsiskalbiau savo patalynę. Nu ne, negaliu sakyti patalynę. Jeigu sakyčiau patalynę, tai būčiau skalbęs miegmaišį. Savo čiužinį, matratą. Dabar kapės įlydimą. Trans 7.4. Jo, kai iš čia išvažiuosiu, nusipirksiu vaistų nuo kosulio. Nes daugiau tai niekom nesiskundžiu iš tiesų. Na, aišku, dar galvos sukasi, toksai ant kojų sunkiai stovintis. Na, bet va, kilimėlį pavyko nusiplauti. Bet va, tas kosulys toksai sausas ir labai nemalonus. Neturiu jokio priešnačio jam. Garuko kažkokių nepakvepuosiu, neturiu dujinės. Tai va, dar vieną dieną praėjo. Yra geras pasakymas, kurį aš ne per seniausiai atradau Instagram ir labai man patiko. Jeigu prarandi pinigus, tai tu prarandi nieko. Jeigu tu prarandi sveikatą, tu prarandi truputį. Jeigu tu prarandi charakterį, tu prarandi viską. Tai va, nepraraskime charakterio. Einu ant to vlogą, gerti kyšių ir ilsėtis. Čiau.